Pasvalio apskrityje ant Mūšos krantų Tarybų Lietuvos dešimtmečio garbei baigta statyti tarp kolūkinė hidroelektrinė. Darbai vyko liaudės statybų būdu. Kartu su visais kolūkiečiais uoliai darbavosi ir aukštų derlių meistrai Henrikas Grybė ir Juozas Andrišiūnas. Kolūkiečiams talkininkavo Joniškėlio žemės ūkio technikumo moksleiviai. Šiandien pilnai įrengtą elektros stotį kolūkiečiai perima savo žinybom. Didžiojo Lenino vardu pavadinta naujoji hidroelektrinė. Jos statybai tarybinė vyriausybė išskyrė stambią piniginę paskolą. Įrengimai ir mašinos gautos iš Maskvos fabrikų. Stoties galingumas 100 kW. Dvi jos turbinos paėgė teikti elektros energiją net 5 kolūkiams. Kaip greitai kolūkinėje santvarkoje keičiasi mūsų kaimo veidas. Kolūkiečių Grybė šeima vakarus dabar praleidžia prie elektros šviesos. Jos sūnus Evaldas 5 klasės mokinys ir duktė Nijolė abiturientė ruošiasi egzaminams. Kolūkietės kasdieninės apyvokos daiktų skaičiuje elektrinis laidytuvas. Elektra vis plačiau įeina į Tarybų Lietuvos socialistinio kaimo buitį, naikindama ribą tarp miesto ir kaimo. Joniškėlio tarybinis ūkis vienas iš priešakinių Respublikoje. Jo kolektyvas apdovanotas ministrų tarybos pereinamąją raudonąją vėliavą. Tarybų Lietuvos dešimtmečio garbei ūkio darbininkai, specialistai ir tarnautojai priėmė naujus socialistinius įsipareigojimus. Nusibrėžta pirmą laiko iki 1950 metų pabaigos įvykdyti trimečio planą visuomeniniai produktyviai gyvulininkystė išvystyti. Tarybinio ūkio galvijų banda turi 182 veistinius galvijus. Melžėja Lyza Zavalovienė siekia iš kiekvienos jos prižiūrimos karvės primelžti 4000 kg pieno per metus. Su ja sėkmingai lenktyniauja Marija Isakova, jau primelžusi iš kiekvienos jai priskirtos karvės beveik 2000 kg pieno. Gausi tarybinio ūkio ir antra gyvulininkystės ferma. Čia 312 kiaulių. Geriausiai kiaulininkė Polina Mitrofanova, pernai išauginusi vidutiniškai po 18 paršelių iš vienos motininės kiaulės, šiemet įsipareigojo išauginti po 20 paršelių. Laukininkystės brigados pasižadėjo gauti po 22 gubų centnerių grūdų iš kiekvieno hektaro. Dešlių sėvų želmenys teikia viltis, kad įsipareigojimas bus viršytas. Maskvietės Lidijos Karabelnikovos pavyzdžių, Klaipėdos audimo fabriko Gulbės kolektyvas įsipareigojo vieną dieną per mėnesį dirbti iš sutaupytos žaliavos. Cecho meistras Gorcevas kartu su jaunomis audėjomis atkakliai ieškojo ir surado būdus žaliavai taupyti. Jei anksčiau šeivos su siūlų likučiais būdavo išmetamos į atliekas, tai dabar jos sunaudojamos iki paskutinių milimetrų. Anksčiau ir apmatų galus nupjaudavo. Dabar apmatai sunaudojami iki galo ir tai duoda 40-45 cm audinių. Ir štai šiandien visas cechas dirba iš sutaupytos žaliavos. Taupydamos medžiagą, meistro padėjėjo komjaunuolio Jurgio Knežo brigados audėjos kelia darbo našumą. Daugiastaklininkė Elena Žiobienė Tarybų Lietuvos dešimtmečio garbei pradėjo aptarnauti 14 staklių. Šiandien cechas iš sutaupytos žaliavos pagamino 8000 metrų audinių. Pasvalyje daugiavaikėms motinoms, pagimdžiusioms ir išauginusioms 10 ir daugiau vaikų,
Konstancijai Borkevičinai iš Krinčino valsčiaus vienybės kolūkio, Onai Lindienai, gyvenančiai Pušaloto valsčiaus šviesos vardo kolūkyje, Barborai Atkočiūniniai iš Pasvalio valsčiaus komunisto kolūkio ir kitoms įteikiami ordinai Motina Didvyrė. Lietuvos tarybų socialistinės respublikos aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininkas Justas Paleckis širdingai pasveikina apdovanotasias. Motinos Didvyrė savo pasisakymuose dėkoja tarybiniai vyriausybei ir draugui Stalinui už suteiktą garbę ir nuolatinį rūpestį jų šeimomis. Daugiau kaip 600 daugiavaikių tarybų Lietuvos motinų apdovanota Motinos Didvyrės ordinu. Vilniaus jaunimo stadione įvyko šalies futbolo B klasės pirmenybių rungtynės tarp Vilniaus Spartako ir Ivanovo Krasnojo Znamia meistrų komandų. Nuo pat pirmųjų minučių vilniečiai išvysto spartų žaidimą. Tačiau daugelį jų pavojingų antpuolių likviduoja puikiai žaidęs svečių vartininkas Borisovas. Ivanovo futbolininkai ryštingai kovodami pasiekė laimėjimą. Rungtynių pasekmė 2-1 Krasnojo Znamia naudai.